Mhm. Mhm. Tai sugrįžkime dabar į tą projekcijos dalį, kur tu atsiradai tunelyje ir ką tu ten dabar matai, kokią informaciją nuskaitai. Nu, žinok, ten kažkaip yra sudaryti tokie kaip labirintai. Ir tie tuneliai, jie yra, supranti, yra daug į tų įėjimų per tuos tunelius. Bet kas keisčiausia, kad jie nėra apšviesti, žinai, kaip pavyzdžiui būna paruošti kartais feikai, ale kad tu eini į šviesą, bet ten dirbtina šviesa paruošta, o ten grinai, tarkim, tu eini į tamsą ir ten visiška tamsa, žinai, kaip tunelys ir tamsu. Mhm. Ir man kažkaip, nu, aš astralinėj projekcijoj nenorėjau, ta prasme, pasižiūrėt, bet bent jau protas mano yra labai tas smalsus, žinai. O kas ten vis dėlto yra tuose tuneliuose? Ir toks Mhm. jausmas, kad šiaip ne veltui aš ten atsidūriau, galbūt yra gal kažkokia tai mano dalis. Ir tada, kai aš pamačiau tą vat moterį ir berniuką, niūriais veidais ir pagalvojau, gal pasiklydę astralai. Mhm. Ir aš pagalvojau, kad tai kažkokia yra speciali vieta, galbūt kažkokia tai speciali vieta ir man pažįstama ta vieta. Aš tiesiog norėčiau gal giliau apšviesti, galbūt va būtent apšviesti tuos tunelius ir pasižiūrėti, kas ten yra. Mhm. O tu apšviesk ir dar tu pasižiūrėk įdėmiau į tą moterį, į berniuką, ar tai nėra tavo dalys, tavo pačios. Manau, kad aš sutikau savo dalis, žinok. Mhm. Tai, o jėtus, kokie šiurpai nuėjo per galvą. Mhm. Jie Ir moteris pasiklydusios yra tos tavo dalys. dalis, ir berniukas yra Taip, tavo dalis, ar ne? taip, taip. Ir ta moteris vedasi tą berniuką, eina savo. Mhm. Ir jie klaidžioja, supranti, tais tuneliais. Tai Bet juos kai aš, pakviesk pas save. supranti, kaip aš išėjau iš to lifto, jie į tą liftą įėjo, tarsi jie kaip rado jau tą išėjimą. Ai, tik tu jiems parodėjai. Taip, čia ir buvo tas tikslas man nusileisti tą tunelį, Ir juos kad, pasikviesti. kad juos pasikviesčiau, kad galėčiau tada patekti į tą aukštesnį sluoksnį. Nes O, be to aš geras. negalėjau pakliūti ten aukščiau. Tai man, Aha. aš turėjau ten nueit, mano pasąmonė nuvedė, susigrąžink savo užstrigusias dalis. Mhm. Ten baimės daug, žinok, tokia kaip nežinomybė, tas kaip pasiklydimas. Ir dabar aš, kai tuos tunelius apšviečiu, jie supranti, atrodo, kaip tiesiog tamsu. Nieko Mhm. nėra. Tokia Nežinai, kur eiti. kaip beribė, tiesiog kaip aklas katinėlis, žinai, pasiklydęs. Mhm. Ar ten yra daugiau klaidžiančių? Yra ten pasiklydusių. Uždegam Ir šviesą. supranti, aš matau ją kaip aš kaip ir uždegusios, ir jie tokie kaip visi per miglą, aš uždegusi šviesą, bet jie tos šviesos nemato, žinok, saulė. Per jausmą, per sensorius pasiųsk signalą, Mhm. kad jie per jausmą ateitų, per šilumą, vat jaustų tą šilumą ir jos vedini eitų link Jos tavęs. tokius kaip pilkus matau, bet čia jau ne mano dalis, supranti. Aš suprantu, Mano bet mes dalis jau, išsiaiškinsim vis tiek. mano dalis jau kaip ir viskas gerai. Ir dabar aš Mhm. matau, jie tokie kaip supranti, žinai, kaip zombiai netgi tokie. Be energijos. Be energijos visiškai tokie, žinai, atrodo, dar ir jie išnyks. Ten kažkokia Mhm. išnykimo zona, žinok. Išsiskaidymo kažkokia tai tarsi. Oho. Jo, ir supranti, kai skaidosi, ta energija kažkaip tais aš matau, kai skaidosi, ta tamsuma sugeria tas dalis ir iš tos tamsumos kuriasi naujos figūros kažkokios tai. O tos naujos figūros, kuriuose tai kažkokios demoninės, šešėlinės? Šešėliai. Šešėlinės, jo. Oi,
O nebuvo tas filmukas Siela Sol, kažkaip aš prisimenu, kad irgi papuolė ten į tą erdvę ir paskui sudemonėjo. Kaip aš prisimenu, nežinau, ar esi mačiusi. Kažkoks lygtais dabar, kai pasakei, kažkokia atmintis tokia atplaiša, gal jo kažkas Mhm. labai panašu, žinok. Matai, tose filmukuose daug tiesos? Mhm. Oi, tai ar mes juos galime išlaisvinti, bet jeigu jie jau neturi energijos, ar galime kažką pasikviesti, kas jiems padėtų, duotų, apšviestų, duotų jiems tos energijos, parodytų kelią, kurį jie Žinai, turi ką aš eiti? padarau, aš absoliutą šviesos tiek daug jiems duodu Mhm. ir aš matau, kaip atsiveria toks portalas, grynai, žinai, kaip ta ertmė juoda ir atsidaro šviesus portalas Mhm. ir tos sielos kaip ir pakyla, supranti, tie fragmentai. Mhm. Ir jie taip išeina. Mhm. O kaip į tą tunelių struktūrą ten papuola jos? Kaip į tos tunelius jos papuolė? Gali Per save baimės, pasižiūrėti? kokios tai baimės buvo, kažkokios tai. Ar tai yra susijęs su mirtimis, kai yra kažkokia trauminė staigi mirtis? Taip. Netikėta mirtis, kurios tu nesitikėjai. Mhm. Ar aš ten buvau? Mano dalių buvo? Bandau nuskaityti informaciją. Kažkaip, man rodo, yra tavo dalis, bet kažkur kitur. Tarsi tas, kur tunelis, kur aš esu, yra dar kažkoks kitas tunelis, jie kaip labirintai išdėstyti. Mhm. Kažkaip cechais tiesiog kažkaip tais jie pavadinimus neturi skirtingus. Mhm. Pagal kažką yra kategorizuojami, ne? Taip. Aha, tai nueikime į tą dar dalį, kur yra mano dalis, aš irgi noriu jas. Aš žinok, keista, aš dabar jau ten esu, kur tavo dalis, ane, ir kaip rodo irgi tamsi ertmė, bet lašo toks juodas vanduo. Mm. Daug drėgmės, laša juodas Eik vanduo. tu sau, aš jau ten buvau, žinok, man per projekcijas rodė, aš nesupratau, kas tai yra. Eik tu. Geras. Tai mano vienas pirmųjų buvo projekcijų ir kelias, kad aš tiesiog grinai jutau, kaip kokiam tuneliai, kad būčiau. Ir tarsi aš sklandžiau tarp kažkokio vandens ir net su ranka tą vandenį perbraukiau kažkaip ir galvojau, kas čia yra taip niūru, taip tamsu. Mhm. Tai va, tu čia, žinok, esi Gal ir su skendimu susiję. eik tu sau. O gal ar mano vaikai ten yra? Irgi su vandeniu kažkaip susiję. O tai gal mes kartu skambam? Čia kažkaip Tai va taip ir kategorizuojama pagal kokią tą traumą. taip. Mano tai tarsi kažkokia avarija, kur ten buvau, o čia kažkaip vanduo. O to man rodo ugnis, žinok, kas sudegė, va taip, kad ir jo, čia yra išskirstytos vietos. O tavo vaikai per gimdymą kažkas žino, kažkas su gimdymu susiję su vandeniu, kažkoks paspringimas tarsi. Mm. O jie toj pačioj erdvėje yra, ar ne? Jo, Tai gerai, tai tada išlaisvinkim jas irgi absoliuto šviesos daug paleidžiam į juos, kad tie fragmentai galėtų išlaisvėti, kilti ir kurie turi išsiskaidyti ar sugrįžti į kažkur. Eina savo, aš per projekcijas tą ir mačiau. Ir dar paskui vaikų šešėlius mačiau, kaip jie atėjo ir atsisėdo ant lovos, man taip nejauku buvo. vaikų šešėlius matė, ne? Mhm. Jo, čia, žinok, tas pats, čia surišta. Dar galvojau, kokios tamsios projekcijos. Nu, kartais jos nemalonios yra, bet labai labai svarbios. Mes labai kažkaip Aha. stengiamės ignoruoti, va tas, ne Nu, tik matai, ignoruoti, aha. susidurti su tai šešėliai, žinai.
Aš ne tai, kad gal su tai šešėliais bijau susidurt, bet gal atrodė man, kad aš visiškai nesuprantu, kur aš esu, ką aš darau, va toksai, tas neaiškumo toksai buvimas visiškas. Mhm. Kad Aš tikrai. žinotum, man patinka aiškumas, koks jis bebūtų. Bet žinai ką, man toks atsakymas ateina, kad mūsų siela viską žino, tik mūsų protui, žinai, reikia aiškumo. O iš tikrųjų, kad ir ta projekcija atrodo, nu kas ten ta tuneliai, ko aš ten ėjau, ane, atrodo, čia jau Mhm. protas, ane, kalba tarsi. O siela iš tikrųjų jau žino, kodėl tu ten ėjai, kodėl tau ten to reikėjo. Šiaip gal net suplanavusi jau viską Gal būtų netgi dar prieš. suplanavusius, Mhm. jo, viskas yra iš tikrųjų suplanuota. Nėra taip, kad tu pakliūsi, žinai, ir tu nežinosi, dėl ko tu pakliūni. Mhm. Viskas yra yra planas, supranti, kažkaip yra visatos tvarka, yra planai, Taip. viskas labai irgi suorganizuota, tik mums, supranti, vat to aiškumo čia mums reikia suprasti. Jo, nu pas mus vis tiek žmogaus tas protas, mes kaip ir tie gyvūnų priklausom, ne mes tą, ką geba mūsų pasąmonė, viską, tą visą žinojimą, tai čia mums suprasti su savo proteliais, mes čia žingsnis po žingsnio, ar ne, einam po truputį mokomės, kažką suprantam, kažką daugiau suprantam, bet tai žiūrėk, kiek laiko mums prireikia. Taip. Gerai. Tai išsilaisvino tos dalis. Matau, irgi apšvietimas įvyko tom tunely Aha. ir matau, kaip išeina sielos tie fragmentai. Sugrįžta atgal, žinok, pas jus. Tokia, kaip žinai, kaip būtų puzlės vėlgi susidėlioja kažkokias tai dalis, vat. Energija, Gerai. tiesiog matau, žinai, energija kaip sugrįžta. Dabar paleiskim tokį platų skenerį, jeigu čia yra cechais, tai išskirstyta, kur yra dar mūsų kitos dalys. Visas susigrąžinkim. Tu paleisk tokį skenerį, pažiūrėk, ar tavo yra dar kitose. Ne, žinau, kažkaip tos dvi dalis buvo mano pagrinde. Toj vietoj, toj erdvėj daugiau kaip ir mano dalių nėra. Tavo irgi ne. Sugrįžo. Gerai, ar tu nori savo šeimos narių pasižiūrėti? Žiūriu aš. Kaip delfinas paleisk signalą. Jo, žinok, aš Viktorą savo pamačiau irgi vandens tam tunely, nes jis kažkaip irgi va tą fobiją vandens bijo. Jo, aš kažkaip Ir aš, žinok, aš turiu gyvenime, aš nežinau kodėl, aš labai mėgstu vandenį, labai mėgstu plaukioti, bet man labai yra nejauku gylis, nors aš labai gerai plaukiu, bet man yra labai nejauku, aš irgi toks jausmas, kad šiame gyvenime aš nesu patyrusi skendimo, bet va toks jausmas, tarsi atsiminimai eitų, vibruotų, bet iš ankstesnių patirčių. Taip. O mano mergaitė, aš matau, kaip į žemę įgrūsta, žinok, iki kaklo. Aš ten ištraukiu. Ar įklimpo į pelkę kokią? Ne, į žemės, tokia kaip molis, žinai, tokia kaip pekla kažkokia tokia. O kaip į ten įklimpo, įsmigo? Kas ją sugrūdo? Kas čia Kokia reinkarnacija. Kažkokia reinkarnacija, kažkokia tai. Žinai, kaip būna tos, tu įklimpi kažkaip, man rodo, mišką. Tai pelkės. Į pelkę. Miškuose, jo, aš sakau, man tokia pirma mintis ir atėjo, kad į pelkės įklimpa. Jo, įklimpa į pelkę. Ir viskas, ir paskui ten ir nugarma. Ja prarijo, jo, man taip įrodo, kaip baisiai. Jo, nes tu iš pelkės viskas Neišsikapanosi, jo. Ne. Aš taip ir pamačiau, kaip ją Iš vandens išplaukti gali, o iš pelkės viskas. Siaubas, jo. Atrodo, kaip aš išgyvenčiau tą patį, ką jinai išgyveno, tokį kaip tiesiog jaučiu, supranti, kaip Kaip baisu iš tikrųjų.
Nes jis Vietoj. gana... Gerai, išlaisvink tą fragmentą. Dar kažką matai, savo sūnų? Žinok, mano sūnus, kaip keista, bet toje erdvėje nesijaučia, kad jo būtų. Gal su ta moterim, kuri ir išėjo, tas fragmentą, kur mačiau. Ten avarija gal kur buvo, kur sakiau kažkur. Teisingai. Pažiūrėkim dar mano sesę. Aš labai taip įdomiai matau ją. Nesuprantu, bet kažkaip tarsi, žinai, kaip būtų, kaip siena, ane? Ir kaip į sieną jinai būtų ne tai, kad visiškai įmūrinta, bet įkišta, įtraukta. Supranti, negali pajudinti. Įcementuota? Įcementuota, jo. Aš kažką iš istorijos dalykų kažką prisimenu, kad buvo kažkada kažkoksai toksai, bet dabar taip staigiai nepasakysiu, dėl kokių priežasčių ten to žmonės taip gyvus užcementuodavo. Jo, bet žinai, kaip atrodo, kad jinai ne visiškai, kad pilnai būtų įcementuota, ne? Bet atrodo, kad jis, supranti, nugara visa, kaip cemente, ne? Bet jinai gali kvėpuoti, tarkim, dar, ne? Bet jinai negali judėti. Nu tai viskas, ta prasme, kol sudžiūni, Kol sudžiūni, taip. A taip ir buvo, ne? Nu taip, aš prisimenu, kad buvo tokia kaip egzekucija, kaip toksai. Žinai, kaip viduramžiais buvo taikomas labai žiaurios bausmės, tokios kankinimo bausmės. Taip. Tai va, tam ten, ojojoj, ko tam tik nebuvo. Jo, tai aš matau ją, žinok. Aha. Ir jinai ten, supranti, lūpos džiūsta, jinai verkia ir tos ašarų nebėra, supranti. Ir jinai taip, žinok, džiūsta. Įsivaizduoju, kokia ilga čia mirtis, pavyzdžiui, ten, kai nuskęsti, ar ne, tai ten yra minutė, kiek ten kelias be oro, kai klimsti, tai vėlgi yra ilgiau, bet kai tu džiūni, va šitaip stovi, nu tai... Baisiai čia. Čia jau paros yra. Čia kankinimas, nežinau, ant kokia lygis. Gerai, laisvinam tada irgi, apšviečiam ir laisvinam, tegul sugrįžta. Siaubas. Žinok, netgi rodo ten tas fragmentas, taip nusikandžius lūpas iki krūjų. Sudžiūvę, taip žinai, kaip būtų sudžiūvę šašai tokie. Nu, žodžiu, baisu. Gerai. Ar dar nori tose tuneliuose kažko paieškoti, pažiūrėti? Kažkaip, man atrodo, kad lik ir nieko aš iš savo neužčiapiu, kad čia būtų. Bent jau neateina informacija. Gerai. Šitą informaciją mes, šitą burbuliuką irgi perduokim dabar savo artimiesiems, telepatams, į pasąmonių baseiną, kad tiesiog tą informaciją, kas gali, susigrąžina, ieško savo šitų šešėlinių dalių. Gerai. Tai mes einam tada lauką, ne? Ar ne? Iš ten? Taip. Ar tą struktūrą pačią galima kažkaip naikinti, ar jie vis tiek egzistuoja? Jis sako, turi savo funkciją kažkokią tai. Jinai tokia yra. Nes kažkur vis tiek nueina. Taip, nesunaikinama, ką gali naikinti, kiek nori. Aš taip ir pajutau. Tu jos nesunaikinsi, nes jinai tiesiog turi būti. Tai čia vienintelis kelias yra mums patiems susirinkti save. Taip. Ir tos, kaip mums ir ateina iš tikrųjų ir per sapnus, ir per projekcijas, per hipnozes, per vizijas. Ir eina tos dalys pas mus, jos rodosi, tik mes nesuprantam, dar gal kartais sakom košmarą, kokį susapnavau. Taip.
O jos vat bando kažkaip tais, kas dar energijos turi. Mhm. Ok, tai tada mes einam laukan iš tų tunelių. Jo. Ir dabar kita tavo projekcija prasidėjo skrydžiu per langą, kilai ir tada atsidūrė plumpt, kaip tu parašai gražiai, atsidūrė šiltame ramiame vandenyje. Vanduo tave apgaubė kaip švelni globa ir pagalvojai, oi, norėjau išsimaudyti. Tai tarsi buvo sielos nuplovimas, kaip po tamsos sprendimo atsisakyti būti testuojama, tarsi visata tave pati pakėlė. Gerai. Vėliau atsidūriau sode, rašai, norėjau leistis į požeminius tunelius, tarsi jaučiau, kad ten dar neišspręstas rebusas, bet tuo metu išgirdau švelnų balsą, jis pakvietė mane į baltą pastatą, įėjau. Viduje šviesi, tyli erdvė, vaikai 6-7 metų skaito knygas. Kažkas ištarė Gardens. Atsisėdau prie vieno berniuko ir ėmiau jam skaityti. Jutau, tai šviesos, išminties ir tvarkos erdvė. Jau ne testas, ne pavojus, o kvietimas būti, mokytis, dalytis. Ir tada įvyko tikra sielos ekstazė. Išvydau didžiulį laikrodį, jis rodė 1:50 ir jis pradėjo groti kaip muzikinė dėžutė, švelni melodija. Tu pradėjai šokti kaip balerina, su lengvumu ir laisvė, vaikai tave stebėjo labai ramiai ir pagarbiai, tai buvo tarsi tavo sielos šokis, tavo valandos ritmas. Ir tada jis pasirodė šviesus vaikinas, paėmė mane už rankos, pajutai gilią jungtį. Nežinai, kas jis buvo, ar tavo aukštesnysis aš, ar sielos partneris, ar vedlys. Ir tada išorėje pamatei taksi, laikas grįžti. Jo, čia buvo labai graži projekcija. Man kaip, žinai, tokia aš skaitau ir galvoju, kaip pelenės istorija kokia, kai tuose rūmuose ir laikrodis išmušė laiką ir tas šokis su princu. Ir tada karieta atvažiuoja, laikas grįžti. Geras, jo. Grinai, ar ne? Taip, grinai, taip. Labai panašiai. Ir tas pastatas, ne, dabar aš jau ten, iš tikrųjų, ten labai gražu, ten tos plytelės auksų klotos. Ir ten vaikai, ne, aš kaip simboliškai jos vaikus matau, bet ten tokios kaip sielos, ne, jaunos sielos, kurios brandinasi, mokosi tyras toksai, tyrumą labai daug jaučiu. Ir aš jaučiu, kad būtent po toj erdvėj aš jau esu tokia kaip sena siela. Jau praėjusi tai, ką jie praeina dabar. Tarsi aš jau irgi tam mokinausi tą, vat, praėjau va šitą mokymąsi kažkokį tai. Tos knygos labai tokios irgi kosminės, žinok. Ten tos raidės jos juda, ne tai, kad tu, žinai, mes dabar rašom, o ten, žinai, kaip knyga, aš matau knygą, ir tos raidės kaip auksu eina ir jos ištyksta. Supranti, toks kaip skaitimas įdomus. Ir kodėl tu atsidūrei toje erdvėje? Ar tu ten turėjai kažką padaryti? tą sielos vedlį, partnerį susitikti? Norėjau aš susitikti, jo, iš tikrųjų, aš labai norėjau susitikti su savo aukštesniuoju aš. Tai tas aukštesnysis aš, tai buvo mano ta energija, tos vyriškos, ane? Ir vat per tą šokį kažkas irgi aktyvavosi, atsirakino, nes tas laikrodis irgi toks labai kosminis atrodė, žinok, bet jis simbolinis. Ir aš kaip per tą šokį, aš kažkaip atrakinau ir tiem naujiem mokiniam kažkokį tai gal žinojimą, kažkokias žinias galbūt atnešiau ir taipogi tokia kaip atmintį susigrąžinau. Jo, o tas jaunuolis, tai mano aukštesnysis aš, ta prasme, mano ta irgi ta kita energija.
Geras tas terminas. Labai fainas Dėl, magnetizmas. dėl to ir jutai tą tokią pilnatvę, tą gilų ryšį, tokį Taip, trauką, jo. kaip sakai. Mhm. Ir tas šokis ir buvo tas toksai susijungimas šitų dalių. Tas šokis, jisai toksai buvo kosminis, bet žinok, ta muzikėlė kokia. Aš galvoju, kaip norėčiau aš vėl išgirst tą muziką, tą melodiją. Nu, tose projekcijose labai daug muzikos. Mhm. Įdomiai. Ir iš tikrųjų va, tas va, skambesys, tas, žinai, kur mes tas karnutės atsidarom, kažkaip irgi kažką manina toks atsakymas, kad, žinai ką, aš norėčiau tokios dėžutės dabar. Kažkaip man Aš pasąmonė sako, irgi, žinok, įsigyk tokią dėžutę. Ane? Žinok, kažkas yra ir aš tikrai ne vieną žmogų irgi pažįstu, kad tos muzikinės dėžutės kažkokią jėgą turi, kažkokią trauką turi, kažką sužadina, kažką pažadina, kažkokią atmintį ar kažką, tai nežinau ką, bet tikrai yra kažkoksai momentas, kai atrodo nuščiūvi, nutyli ir klausaisi ir kažkur išskrendi. Taip. Tos dėžutės, va ta idėja, žinok, yra iš tikrųjų labai Ar čia sieloms pažadinanti. priminimas koksai yra? Taip, žinok, tas, kas kūrė va tas dėžutes, turėjo kažkokį tai, va, paliko kažkokį tai, kaip ir raktą, koduotę, kad būtent per tas muzikinės, va tas skambesį tu gali labai daug atsirakinti. Ir man dabar, žinok, pasąmonė, kaip aš anksčiau nesupratau, kad aš turiu įsigyti tokią dėžutę ir dažnai ją naudoti. O žiūrėk, o būtent tos muzikinės dėžutės, gal tai yra garso šitas dažnis, būtent toksai tas giluminis. Ar čia yra to garso raktas, garsinis? Garsinis raktas, taip, ir tas sukimasis, supranti, kažkaip, vat, kai tas tu suki ir tas sukasi. Ir tave išsuka. Nes skaityk, aš tave mačiau kaip balerina. Ir aš sukausi ir pakilau į orą, žinok. Tai... O kokia pusė sukaisi, ar tai iš viso yra esmė? Aš žinok, aš dabar neprisimenu, kokią pusę neužfiksavau. Bet gal turi kažkokią tai reikšmę, nes skaityk, gali arba atgal, arba į priekį. Tai atgal gal tavo atmintis, o priekis kažkaip, kad tu kažkas yra, žinok, čia su to mechanizmu kažkas labai stiprus. Nes tą dėžutę tu turi prisukti, ar ne, gaunasi palei laikrodį ir tada sukasi atgal, tuk, tas ratukas. Jo. Nu va, sakyk dėžutę. Būtinai, žinok, nes čia sakau, kažkas ir aplamai daugam tai tiktų, ta prasme, kas nori kažkokią tai vat pažadinimą savyje. Nes čia tas kūrėjas, kuris kūrė, tai tikrai kūrė su labai gerais ketinimais šviesiais. O kas kūrė? Gal gali pasižiūrėti, kas kūrė tas dėžutės? Žinai, kaip tas žodis guardians, ne, kažkaip? Kažkoks labai labai šviesus žmogus. Žinok, aš negaliu pasakyti, kas įkūrėjas. Man rodo vyrišką, kažkaip vyrą. Aš taip irgi jaučiu vyrą. Ir jis taip buvo kaip tas Guardian, vienas iš jų. Taip, buvo vienas iš jų, kuris sukūrė. Gal net aš. Gal net aš sukūriau, aš nežinau. Paklauskime, ar gali būti, nes aš irgi tą patį pagalvojau. 3, 2, 1. Taip, vienareikšmiškai, taip. Tik tu buvai vyras toje reinkarnacijoje. Oi, čia norėsiu pasinagrinėti. Kiek simbolių pridėjus pasąmonę. Galėsim kada pasižiūrėti tą tavo reinkarnaciją plačiau, nuodugniau. Taip. Gerai. Tai dabar pasižiūrėjau į laiką 1:1:1. Oho.
Tai čia svarbi informacija, jeigu tu jau pamatei tą skaičių, tai čia, žinau, kažkoks tai vat, su ta informacija, kažkokia nauja informacija. Su to Mhm. skaičiu 111. Ir skaityk, tai mano vat, tas laikrodis irgi rodė 1, 50 minučių. Irgi 1. Tai Bet čia yra vienas kabliukas, čia yra, irgi. žinok, čia yra giliau kažkas jo. Kažkoks Mhm. portalas. Gerai. Gerai. Bendrai dabar šitoje projekcijoje dar kažkas tau išnyra iš pasąmonės? Informacija, vaizdai, simboliai, kažkas dar ko mes nenuskaitėme, neatrakinome, neiššifravome. Ne, žinok, mes viską čia jau ganėtinai giliai Aha. palėtėm. Gerai ir jaučiasi. Mhm. Nu, super. Gerai, tai tada atsijungiam nuo tos informacijos. Mhm. Gerai.